kovo pirmą dieną gimusiam Ronukui šiandien lygiai savaitė. Jis gimė sveikas, viskas jam buvo gerai, gimė 15,5 kg svorio. Gan stambus vaikas, bet jau per tą savaitę svorio jis beveik padvigubino, bet šiandien jis svėrė 27 kg. Tai kaip ir viskas labai gerai, mama maitina gerai, vienas geras, Roniukas auga. Kodėl Roniukams reikia tiek daug priaugti svorio per tą pirmąją savaitę, per antrąją savaitę? Tai Roniai savo vaikais rūpinasi tik tai apie 18 dienų. Tai vat per tą laiką mama turi jam atiduoti viską, ką gali, kad jis galėtų pradėti gyventi savarankiškai, kad turėtų galimybę išgyventi. Nes iš tiesų po to išmaitinimo, po tų 2-3 savaičių, kai mama motina palieka savo vaiką, jis turi daug maž ir gali paprasčiausiai badauti apie mėnesį laiko ir per tą laiką jis turi išmokti gyventi savarankiškai, turi išmokti plaukyti, gaudyti žuvį. O kurgi Zundos vyras Molas? Molas dabar yra skirtas, sėdi karantinė. Vat, dėl paprasčiausios priežasties, nes Roniams iš tiesų poravimas laikotarpis prasideda kaip ir iškart po laktacijos laikotarpio, po Roniukų išmaitinimo. Bet patinai, kaip visada, yra nekantrus. Vat, tik tai vienintelis dalykas, patelės neprisileidžia jų porotis, kol maitina jauniklius. Bet patinas tai nestabdo ir kad jis netrukdytų mamai atlikti savo motinišką pareigą ir kad nedaug dėvė, tarkim, iš pavydo nesukandžiotų savo vaiko, tai jis saugumo dėlį yra atskirtas. Ir po išmaitinimo Roniuko jis bus paleistas, gal į baseiną, iš šeimas susijungs. Ir tiek Molą, kuris yra atskirame baseine, tiek Zundą su mažyviu, gali pamatyti ir visi muziejaus lankytojai. Ką jiems norėtumėt pasakyti? Išskirtinį dalyką ir retą dalyką jų jaunikliai, nes gamto jauniklis pamatyti be abejo Lietuvoje, tai yra labai retas reiškinys, o čia muzėje jie gali susipažinti ne tik ir pamatyti šiuo metu ne tik suaugusius ronius, bet ir jauniklius.